komentarą. Labas vakaras, na, trys keliniai turbūt, galim sakyti, neblogi buvo, o ketvirtam keliniai tikrai šiandien sustojom ir tas polimas mūsų neatsirado, kai atsirado laisvi metimai, mes jau tiesiog nepataikėm. Tai tikrai žinojom, kad turėsim atakuoti daug ir atakuoti iš toli ir iš tikrųjų metė tie žmonės, kurie mes norim, kad mestų, nepataikė. Bet labiau liūdina tokie mūsų žaidimo skaitimo problemos. Aišku, čia yra trenerio atsakomybė, kad būt pasiruošus priminėti žaidėjom geresnius sprendimus, bet tikrai negaliu labai daug peikti, nes noro buvo, akis dega ir to tokio šalto proto, gal priimt kažkur atiduodamum rytas tą išsikeitimą ginamaisiais, kur atrodo galim sužaisti solidžiau, priemam kitokį sprendimą, čia aišku žaidėjai individualiai turiu omeny, kiekvienas turėdamas kamuolį priemo sprendimą, kartais tai pasiteisina, kartais ne, tai nebuvo prastus rungtynės, tikrai negalim išvelgti vien tik tai negatyvo, nes tikrai yra už ko kabintis, yra tų momentų, kur jeigu mes juos paverstumėm į pastovesnį tą žaidimą, tai gali gautis visai neblogas derinys. Ar nuovargis irgi lėmė pralaimėjimą, ar ne? Ne, aš nemanau. Rotacija buvo šiandien pakankamai didelė, palyginus, ką mes ten turėjom per paskutintas rungtynės. Taip, aišku, Karolis gaila įsibaudavo, nes šiandien to agresyvumo, ko trūkojom gal praeitos rungtynėse, šiandien to agresyvumo buvo, tos pražangos tik tai gal išmušė jį. Bet žinot, normalu, kad nuovargis, su nuovargiu ateina prastesni sprendimai ir taip toliau, bet aš manau, kad tai nebuvo pagrindinė pralaimėjimo priežastis. Frankė 14 metimų į žaidimo, nepataikė visų 6 tritaškių. Taip. Kažkiek gal piknaudžiavo ar ne? Buvo momentų, kur metė. Aš labiau gal ne apie tritaškius. Tritaškius turbūt iš 6 metė 5 laisvus, vieną metę jau atakai baigintis, kur turėjomės, gal dėl vidutinių. Aš labiau sakyčiau, kur momentų, vėlgi žinot, nu, metimas metimui nelygus, tai ar atakai baigėsi laikas ar kas, bet mes bandysim iš priminti, kaip mes norim žaisti, jeigu dernys yra skirtas kažkuriam žmogui, mes norim, kad iki to žmogaus kamuolys ateitų. Tai šiandien buvo tų momentų, kur Janikas priėmė neteisingus sprendimus, bet ta susitvarkys. Girdžiūnas patakė pirmų keletą metimų, pajuto ritmą, buvo karštas, bet vis tiek, kai jau buvo pelnęs ir 14-16 taškų, mes davo laisvas ir apylais viskas. Taip. Dėl to kalta. Komandinė gynyba. Tai vėlgi, varžovai žino, kad žino, kaip mes ginamės, tarkim, kurioj vietoj statyti geriausią metiką. O kai aikštelė yra ir Girdžiūnas, ir Gaudlukas, nu, mes šiandien tikrai gerai susitvarkėm Gaudluką. Tai išsimetė tik tai 2 tritaškius, vieną pataikė. Tai, nu, supraskim, nu, mes negalim, atrodo, išeina ryto penketas ir Dovis, kuris tikrai pradžioj sezono turbūt tikrai nepataikė tų tritaškių, metas stabiliai, aikštelė yra ir Gaudlukas, ir Girdžiūnas, nu, nėra ką palikti, nėra nuo ko ten per daug rizikuoti. Tai faktas, kad rytas pasinaudojo to, bet čia, kaip sakau, komandinė gynyba, gal kažkur tai kamulio neuždveinam, kaip turėtumėm, per rotaciją per lėtą ir taip toliau. Tai čia tikrai negaliu įvardinti žmogaus, dėl kurio įmetė tiek taškų Girdžiūnas ar Radzevičius, kuris sužaidė geras rungtynės, bet nu, čia jau daugiau individualus mūsų klaidos individualioj gynyboj vienas prieš vieną. Nes nu, ir atkovojo kamuolius su neatsitvėrėm ir praėjo daug į tą dešinę ranką, kur žinom, kad labai, labai smagią dešinę ranką turi. Mes vis tiek leidom jam lengvai praeitai. Normalu, kad tu negali atjungti visiškai tos dešinės rankos, bet turėtų būti šiek tiek didesnis pasipriešinimas ant jo dešinės rankos. Kova dėl kamuolių ilgai pirmavot pirmoji pusėje, bet jie paskui jau visiškai dominavo po lentą ir 11 kamuolių daugiau atkovoja. Čia gal
pasireiškia ir amigo stygius? Ne, žinot, jūs klausėt apie Girdžiūną, tai mes kadangi matom, kad Girdžiūnas išsimėto ir jie randa prie pikenrolinės situacijos nuo mūsų pagalbos Girdžiūną laisvą, mes turėjom pradėti keistis. Nu, kito kelio, jeigu tu matai, kad tau rungtynės ta gynyba neina, tu turi keisti. Ir mes pradėjom keistis. O kai išsikeisdom, ką tai reiškia? Echodas arba buvo po krepšius su mūsų mažiuku. Tai ir atkovodo tos kamulius. Bet turiu pripažinti, kad jie lygiai tą patį darė, jie irgi keitėsi. Ir mūsų tie 5 kamuoliai iš tikrųjų yra mažas skaičius. Mes norėtumėm daugiau, nes jie lygiai taip pat mums atidavė po krepšių mūsų didelių žmonės, ar tai būtų Paulius, ar Želionis, ar Lekas, ar Arvis. Mes norėtumėm irgi tų kamuolių. Polime jūs tik atkovoti kamuolių. Taip. Tai sakau, kad mes galėtumėm irgi pasinaudoti labiau tais šansais, kur išsikeičiam. Aišku, turim šventės, tai rytoj faktas, kad nesportuojam, bet turėsim kelias dienas pasiruošti, bus svarbu padaryti išvadas ir geriau pasiruošti rungtynėm. Gerai, ačiū. Ačiū. Linksmų švenčių. Ir visiems linksmų švenčių. Iš pradžių trumpas komentaras. Sveikinimai žaidėjams, dar kartą jie parodė eilinį kartą charakterį. Šaltą protą, kai buvom atsilikinėjom dvigubų taškų skirtumų, dviženklių. Pirmoji rungtynių pusėje vis ieškojom teisingos gynybos, kol galų gale ją radom tik antroji rungtynių pusėje. Ir perlaužėm rungtynės, dėka charakterio. Šiaip galiu pažymėt dar ir dar kartą žaidėjų charakterį. Šitose eilėje ir rungtynių iš eilės mes turim, mes atsilikinėjom rungtynių pradžioje, bet jie vis laik sugrįžta į rungtynės, jie perlaužia, pademonstruoja šaltą protą ir gale rungtynių kontroliuoja rungtynės, tada, kada realiai reikia tą padaryti. Šiaip esu patenkintas trijų kelinių gynybą, kur praleidome 12, 19. Paskutinį kėlinį rodo 16 taškų, bet mes to paskutinio tritaško branko jau neskaitom. Tai irgi gera gynyba ir ketvirtą kėlinį. Bet pastaruoju metu dažnai būna, vėl buvo silpna pirma rungtynių pusė, kokios to priežastys dar plačiau? Ne visi žaidėjai ėjo taip, kaip norėjusi, bet aš sakau, čia nenoriu išskirinėti žaidėjų. Tiesiog aš šiandien prisimčiau dalį kalties sau. Neradau iki trečio kėlinio vidurio teisingos gynybos ir čia turi greičiausiai yra mano klaidos. Aš tą ir žaidėjom rūbiniai pasakiau, bet sakau, kreditai visi eina į žaidėjų šiandien. Tikra žaidėjų pergalė. Kaip pasikeitė gynybą? Ką pakeitė? Pradėjom keistis. Dažniau. Ir atėmėm jų tritaškus. Visų pirma, tai sustabdėm jų greitą polimą, kuom jie buvo gyvi pirmoji rungtynių pusėj. Ir vertėm jos žaist pozicinį žaidimą, matėm, ko jie norėjo prieš mūsų keitimasi. Jie norėjo kamuolio į vidų, bet taip nebuvo lengva paduoti jiems. Ir jie darė daug klaidų, ko pasiekojimas mums atsirišo ir krepšys ir polime po tų gerų stopų gynyboje. Norėjom labai kontroliuoti jų tritaškius ir tą padarėm. Tai yra metanti komanda, 7 žaidėjai realiai metantis, tai šiandien jie įmetė 8 tritaškius, realiai 7 tritaškius. Tai tikrai komplimentai mano komandos žaidėjams. Palengvino gyvenimą, kad nebuvo jų pagrindinio centro amigo? Nu, žino, čia žaidžia Pasvalys prieš rytą, pas mus irgi nėra kažkurių žaidėjų. Ir gal palengvino, gal pasunkvino, čia žinot, galim tik tai spėlioti iš tikrųjų. Jie tampa mobilesnė šiek tiek komanda be amygo ir čia, sakau, galim tik tai spėlioti. Vidurio polėje buvo labai nerezultatyvus. Ar dėl to, kad ir varžovai dvigubino, ar jie tiesiog šiandien nerado savo žaidimo polime? Labai teisingai pastebėjot, jie dvigubino ir mes nusimetinėjom. Dėl to atsirado nemažai tritaškių iš Mindaugo, iš įkirtimų, iš Gyčio. Dėl to jie susirinko taškus. Čia mes tikrai neakcentuojam to. Mes turėjom planą, ką daryti prieš tą trepinimą jų ant pausto. Ir kamuolys pirmoji rungtynių pusėje netaip vaikščio, kaip norėtųsi. Ir dėl to mes darėm tų nedovanotinų klaidų, bet paskui mes prie tos gynybos prisitaikėme ir mūsų Ivanas ir Martynas surado labai gerus perdaimus, labai gerus laisvus mūsų metikus.
Tai čia negalima skaičiuoti tik tai taškų kiekių mūsų didelių žaidėjų kokybės šiandien. Taip pat perėmė įvairą iš Donaldo Kairio. Aš žiūrėjau, kad Radzevičius pradėjo maždaug 10 minučių žaisti ilgiau ir šiandien su kaupu pateisino tą pasitikėjimą pelnė 29 taškus. Tai na, buvo vienas iš komandos lyderių. Ar jis jau dabar turi potencialo žaisti taip naudingai, tarkim, kaip šiandien, ar vis dar nestabilus žaidėjas? Gyčiui parankį šiandien buvo gynyba varžovų ir jis išnaudojo kiekvieną tą spragą. Jis buvo labai disciplinuotas polime ir kantriai jisai išlaukė savo momento. Prieš vienas komandas jisai ir liks kampe stovėdamas, bet prieš kitas komandas, prieš tokias gynybas, kurios šiandien buvo Pasvalio, tai mes jį galim labai gerai išnaudoti ir tą šiandien darim. Visų pirma dideli žaidėjai tikrai yra atrado šiandien. Andrew Gaudelokas ir anksčiau garsėjo kartais tuo, kad piknaudžiaudavo individualiais veiksmais, bet čia atrodo žaidė komandiškai ir pačiam teko su juo šnekėti, kad jeigu nėra galimybės likti normalių metimų, kad nemėtytų per rankas iš labai sunkių padėčių ir teko papildomai su apie tai šnekėti. Jis yra pačio aukščiausio lygio žaidėjas ir jisai supranta, kad ne visose rungtynėse jisai išsimes 14 ar 12 kartų. Kai tose rungtynėse, kur vėl tą gynybą diktuos, jisai turės dalintis kamuoliu. Čia protokolas rodo, kad jis padarė 0 asistų, bet iš tikrųjų jis šiandien judino kamuolį, jis darė tų daug ekstra pasų, kažkur gal mes nesusimetėm, bet jisai yra komandinis žaidėjas ir tas yra vienareikšmiškai teisingas apibrėžimas. Tai yra komandinis žaidėjas ir jisai išnaudos, jeigu jisai vienas rungtynės jis išnaudos kaip polimo savo visą potencialą, kitose kaip komandos draugas. Tiek gynyboje, tiek polime. Ir dar galiu pabrėžti, kad gynyboje mes su juo kuo toliau, tuo mažiau problemų turim. Ačiū. Sėkmės.